Nu ką, hebra, sveiki sugrįžę vėl į vlogą. Tęsiam darbus prie motorkių. Kaip matot, jau viskas beveik yra jau ir surinkta. Paskutinis buvo, jaučiu, kadras buvo timelapse, kaip rinkamas tas motoroleris, ane? Jo, senai buvo. Tai va, tai ką mes čia turim, viskas kaip ir sudėta. Nupirkom dar tokių smulkmenų, kaip speedo trosas, įdėjom lempą, kad šviestų normaliai, daugiau ar mažiau paruošėm technikinį, pakeitėm va visokius mygtukus, rankinėlės, variatorių irgi apreguliavom, bet dar svareliai lyg ir yra per lengvi, nes greitai labai pasigauna greitai, bet labai reikia ir važiuoja kokių gal nu 7. Ką šiandien veikiam? Tai pagaminau didelį lapo lipdukus, tokį visai crazy dizainą. Galvojom, biškį duosim tą motorolerį identiteto. Gerą žodį pasakiau. Jo, tai va, tai parodysiu, kaip čia galima tą mocą realiai pasipuošti. Ir tęsim darbus ir tada su DP varysim į technikinę. Reikia dar daug jūs susirasti. Jo, domantui dar reikia motorolerio dokumentus susirasti, aš savo susiradau. Tai va, dabar turim tokį fainą dizainą. Iš tikrųjų, dizainus gaminam patys motociklam. Visų motociklų modelių kaip ir neturim, bet galim padaryti visokių tokių crazy lapų. Ir taip pat turim permatomas plėvelės ir tuoj parodysiu, kaip čia ant to motorolerio galima išsigaudyti formas ir išsikirpti reikiamą detalę norimai vietai. Pamečiau tą dalyką, kuris įkišė tą dalyką. Čia apšnekam apie fiškę. Nu, apie tą dalyką, taip. Tam dalyką, kuris įsimat labiau. Tas dalykas, kuris turėtų čia užsidėti kaip dalykas, ir čia užsidėtų du dalykai ir užsidėtų į tą dalyką, žinai. Ne, tie mėlyni dalykai. Dalykai ne, svaginau. Ne, tas dalykas, aš jau buvau atsinešęs tą dalyką, kur karočiu nukirptais dviem laidais, nuo kur sakiau nuo kavos dalyko nukirptas. Tai gal padėjai kur nors į tą vietą dalyko vietą? Kur markeris? Tai va, ką mes dabar darom toliau, tai apsiklyjavom norimą lipdukui pasidaryti formą ir dabar tiesiog su juodu markeriu apsipiešėm, ką mes norėsim išsikirpti. Tu šia padarėjai, klausyk. Keurai plasmose išlindom. Ko nenuvalyk? Nuvalyk! Pabrūžiniškai, aha. Aha, pabrūžink, tu gal. Tai va, ką mes dabar darom, nusiemėm formą ir dabar tą formą dėsim ant tos vietos, kurią norėsim iškirpti. Priekį gal biškį padarom mėlyną, ne? Ir tiesiog išsikepam lipduką, kurio mes norim. Klijuojam šitą pernešančią plėvelę. Ir turim lipduko formą. Bam. Nepamirškit, kad kai išsikirpi vieną pusę, miroriškai kita bus lygiai tokia pat. Jie galit pasinaudoti, uždėti ant lapo, vėl apsibraukti, išsikirpti ir turėsit kitą pusę iš karto. Turim ypatingai negražią lempą, reikia šiek tiek užmaskuoti, kadangi pagrindinė dalis šviečianti yra šita, kaip kinietiška motorolerį, visą šitą galim kaip ir paslėpti. Tai turim tamsinančios plėvelės. Geriau atrodo? Jūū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 
Bet dabar drakonas kinkis. Taip.
Gerai, tokios dabar naujienos, kad testavau už tą motorolerį, lakščiau čia prie domų namų, reguliavau ir kažkaip jis man važiuojant vis važiuoja ir puh, ir įsijungdavo. Ir taip važinėjau ir jis vis tai tęsiasi, galvojau, gal variatorius, gal karburatorius blogai sureguliuotas. Viską pakeičiau nu, ir žiūriu, kad nieko vis tiek nesidaro, galvoju, kas čia gali būt, parašiau mūsų senam geram mechanikui Justeliui, sako senė. Tikrai bus cilindras. Nusijėmiau greitą šitą cilindrą. Trach, kibidok. Užlinko. Čia dipi užmūtinti, nes tikrai biškis susinervino. Painuolis lenkiškas cilindras užlinko. Dabar turim dar vieną. Bet aš kažkaip jo nebėla labai ir pasitikiu, nes buvo iškart nupirktas dar vienas, naujas, bet aš max pravažiavau 10 kilo ir jisai susprogo. Tai dabar net ir neaišku, dėt tokį, ar dėt RP kokią 70 grupę, kuri laiko patikrinta ir išvažiuos. Tai dabar sprendimai decisions. Nu ką, didžioji diena pagaliau atvyko. Atvykom į tech apžiūrą su dviem motoroleriais. Paruošėm juos kaip įmanoma geriau, prisidėjom visokių lempučių į vidų, nes standartinė motorolerį nėra tų gabaritų. Ką dar palaukdėjom? Aš tai gaminau numerį apšvietimo, kurio realiai nėra. Taip, Domas buvo nusipirkęs numerį apšvietimui specialų ledinę lemputę, bet jinai ne visai užsimaitino nuo motorolerio kumo, tai gavosi, kad skylė dabar išpjauta tiesiog. Žodžiu, buvo reikalų, pajungėm visas varlytės, stabdžiai veikia, nubliavom, tikimės, kad praeisim iš pirmo karto. Aš tai nepraeisiu, pamatysiu. Ir čia dar atvažiuoja, net buvo nuotykių, Domas du kartus užgeso, kas gali reikšti, kad pradėjo linkti lenkišką grupę. Tai tikimės, kad sugebėsim pravaryti techą ir dar grįžti namo. Pasvaikščiasim. Nu ką, reksui technikinė paėjo, viskas gerai, pravažiavom, bet dabar biškį turim šiokių tokių problemų, domui technikinė nepraėjo. Važiuojant į technikinę, motoroleris pradėjo užlinkinėti, gesti, tai dabar keisim cilindrą, o nepraėjo dėl to, kad nėra jokio langelio, tai mes lituosim čia kažką permatomo, kad nu, neprieitų drėgmės. Tai va, dabar reikia keisti cilindrą. Turim porą valandų. Tai davai, reikia judėti. Ir šiandien abiem motorkiam pravaryti techus. Šiandien yra pirmoji kelionė motoroleriais. Valio. Kaip senai laukta po tiek laiko krovimo. Turim dvi sveikas pirdas su technikiniam, su draudimais, pilnai paruoštas. Tai varam bandyt. Šalma, kaip aš pamirštu šalmą užsisakti, kai šiaip ir naujas trendas. Ačiū muzikojas. Čia motorolė. Vir Steven Siemensas. Kokia darba? Geras bairis. Ką jis ten sako? Starteris, aha. Mes dar netokie advents. Įsivedė. Kas čia daro dabar? Woohoo!
atlaisi. Ne. Na ir kaip supirda? Nu geras jausmas, žiauriai keista, jokinga. Labai ranka pumpuojasi šiaip. Bup, bup, visada gazą duot. Biškelį atprasta, ką? Biškelį labai atprasta. Bet smagu, smagu. Kaip tau irgi prisimenu senus laikus? Nu, tikrai seni laikai. Bliam, reiktų nuo kokias porą valandų atidrožti, tada jau vėl grįžtum. Valandą. Į varžybinį. O Virgi? Bet pala, Virgi. Ateikit, Virgi. Pažiūrėkit. Ne, nežiūrėk. Kas ten prisipaišėt ant sienų? A mes ne už Algirį? Čia tam žinsis ir aš nekur. Žiūrė. Pagaliau motorolerio projektas yra pabaigtas, labai džiaugiamės rezultatu, spėjom jau prasitestuoti, pasivažinėti, tai labai smagiai su domu praleidom laiką. Ir ko dar jums nepapasakom, važiuodami į technikinę, aišku, susitvarkėm visus reikalus, pasijungiam posūkius, pasikeitėm lemputes, domas ir aš pakeitėm padangas, kad praeitų technikinę. Net uždėjom atšvaitukus tam tikrus specialius, nes net nežinojom, kad jie yra reikalingi šiais laikais. Paskutinis dar buvo upgrade'as, kad mum abiem sudomu sudėjus lenkišką 70 grupės, jos labai labai greitai užlinko, išsilydė ir ten visi bairiai prasidėjo. Tai aš sudeginau dvi tokias grupės, domas vieną, netgi važiuojant į technikinę užlinkom du kartus. Antrą grupę bandėm sudėti, kompresiją pradėjo mušti per šoną ir net motroleris nebeužsivedė. Spėjom šitą reikalą, nuvarėm, nusipirkom DR EVO 70, seną gerą patikrintą grupę, padarėm apkatkę, nu tokią apkatkę, kad pašildėm, pašaldėm ir iškart važiavom. Ir dabar turim du gerai veikiančius motrolerius, yra gan gerai sureguliuoti, ant rato kyla lengvai, per greit nevažiuoja, maksimalkė šito gal kažkur šiam 5, domus slideris važiuoja apie 80, ane? Ir va, tai dabar esam pirdu gengas, smagiai galim lakstyti su motroleriais per Vilnių, aišku, nehuliganavojam, važiuojam į aikštelę pasitreniruoti ant vieno rato, prisiminsimus gerus laikus. Tai labai ačiū visi, kas žiūrėjot šitą projektą. Jeigu norite ateity pamatyti kažką panašaus, tai būtinai pasiūlykit, kokį motorolerį mes galėtume pasirinkti sekančiam projektui. Aš labai norėčiau padaryti tokį pat boosterį, kokį turėjau vaikystėje, nes jis buvo labai labai fainas motoroleris. Ačiū labai, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.